Iš tiesų, byla yra susijusi su nepilnamečiais tiek nuteistuoju, tiek nukentėjusiu, todėl tikrai tikslių ir detalių duomenų pasakyti negaliu. Galiu tik pasakyti, kad tai vyko maždaug prieš metus laiko. Prieš metus laiko. Vasarą, pavasarį, ne? Daugiau negaliu nieko sakyti ir kitų detalių negaliu atskleisti. Negalite sakyti, ar čia buvo namuose, ar čia buvo kažkur lauke tvarte, ar ten dar kažkur viešoj vietoj buvo. Daugiau nenoriu detalių atskleisti ir negaliu. O sakyti, dėl bausmės, va tie 2 metai ir jie yra lygtinai, ar tai yra nepilnamečiai tinkama bausmė, ar vis dėlto, ar jūs siūlėt griežčiau bausti? Prokuratūros buvo pozicija skirti realią laisvės atėmimo bausmę, tačiau reikia susipažinti išsamei su nuosprendžiu ir tada bus sprendžiama 20 dienų laikotarpį, ar bus skundžiama šitas sprendimas. O jūs būtent 2 metų laisvės prašėt? Prokuratūros buvo prašyta laisvės atėmimo, reali laisvės atėmimo bausmė. O dėl sumos sumažintos beveik 5 kartų? Tai vėlgi reikia įsigilinti į teismo motyvus, kodėl buvo sumažintas civilinis ieškinys, nes taip pat prokuratūros ieškinys buvo pareikštas didesnė suma ir kaip šiandien išklausėm nuosprendis yra sumažintas, bet irgi dėl jo apskundimo ar neapskundimo bus apsispręsta vėliau. Bet būtent 50 000 litų suma, kuo motyvuojant buvo prašoma, ar tokia teismų praktika, ar šiuo atveju tokia žala buvo padaryta? Tiesiog buvo nuspręsta įvertinus visas bylos aplinkybės ir vadovaujantis teismų praktika, toks ieškinys buvo reiškiamas. Galite vardą pavardę visą užmiršom? Ligita Valentukevičienė.